Tai prašom į svečius tada. Nu va, impresionizmas mano. Irgi tik dabar padariau, nes nebuvo šitas. Nuo katedros fasado žiūriu. Nu, buvo gražu, jaunystė. Saulė šviečia, žmonės, siluetai. Buvo 66 metai. Kas gali sakyti, sąstingio metai. Mums, ne, mes nebuvom sustingę, tai netiesa. Man jis labai panašus į mažąjį princą, nepaprastai. Jaunas buvo, bet supratau, kad tie dalykai man labai svarbus. Ir grotuotas sausainių fabriko langas, geležinės, ir taip pat grotuotas ventiliatorius. Nu, ką prarado Vilnius? Istoriškai ir apskritai prarado grindinį. Šitą triptiką vadindavo mano vargšė šventoji Kotryna. Tu teišų vaikai, kaip sako, vietinių. Iš priemiesčių. Noriu atkreipti dėmesį. Pažiūrėkite, kokios figūrėlės apsirengimas. Su tėvo švarkas. Viskas. Šito berniuko veidas. Bronius Kutavičius. Sako, žinai, aš tą atviruką įsirėminau. Man graudulį net sukelia tas vaikutis. Visien, mes galvojom, jauni, nebuvom visiški runkeliai. Kad nemastytumėm, kur mes esam, kas mes esam. Atsitupiau tam, kad šitą žibintas man primintų konclagerio žibintą arba kalėjimo zoną. Šitoje vietoje turėjau, galbūt galėjau likti arba invalidas, arba visai nelikti. Kai jaunas buvo, laipėdavo mes visi po tos bokštus, šiai visų šventų bažnyčiai. Žiūrėkit, su kaklaraiščiai, pirštų rodo. O čia jau kartosiu kaip papuga. Jaunimas atpažino ir aš tą sakau čia, DiCaprio. Čia grina metafizika, man jau. Čia prie kryžių kalno, bet ne tam esmė. Čia Kernavė, bet ne. Čia jau debesų energetika ir visa kita. Šitas man yra, man pačiam, chrestomatiškas vidiniai. Pro knygino langą centrinę aš pamačiau viską, ką aš labai kartais norėdavau, bet niekada tu nepadarysi specialiai to, niekada nesustatysi. Čia prie Univermago čia župės stoviu ir uždengta visą mūsų krikščioniškoji, taip sakant, kultūra. Kultūra užsidengia uždangą Univermago ir aš pat savo figūrą palieku su uždengta bažnyčia. Aš dalyvauju, aš būnu, man yra prasmė gyventi, būti šalia tų dalykų ir aš tą fiksuoju ir aš patenkintas, kad aš dar gyvenu ir matau tai, kas dabar darosi. O, čia dar tie dalyko, kaip? Tai sakau, galit ir tuos nugriauti, nes jie pakankamai gerai idealizuoja nuo meto gyvenimą ir yra toks kažkoks, taip sakant, bet jie tvarkingi, švarus, bet per tos debesys, kaip sparnas, lietuvaičiai skrenda iš Lietuvos. Skrenda, kaip tas paukščiukas viena. Lygiai taip pat, kaip tas žmogus, kuris sėdi toj didelėje erdvėje. Paskutinė fotografija šių metų, Sakura. Matot, ši čia yra. Viename lauke dabarties matai daug įvairaus laiko ženklų.